sudedu visus dokumentus, dedu vieną maišiuką, užrašau adresą, telefoną ir sakau, hebra, jeigu aš negrįšiu, jūs viską tai išsiųskite į Lietuvą. Ir kiekviena užduotis yra va tokia. Kiekviena. Aš išeinu visą laiką kaip paskutinį kartą, nes aš nežinau, ar aš grįšiu. Ir nežiūrint tai, kad tu jau kaip ir pasiruošęs tam, bet ta viltis, noras grįžti, ta prasme, ten, nežinau, pas savo tą šunį, pas dukrą, sūnų, kurį aš dabar turiu, ir noras kiek grįžti. Kiek jūsų vaiką metų? 16 ir 26. Jo, ir tai rauna, tiesiog rauna stogą. Ir, bet, bet jie žino, ką jūs darot. Be abejo. Jie net nenori, kad aš važiuočiau tenai, bet aš sakau, o kas ten važiuos? Nu, kas ten važiuos?